Прошу
enigmatis o ar norėtum begemoto kalėdom. Tikiuosi senis šaltis nesupyks, įleistum jį pati pro priekinas duris, nes kaminas per siauras ir senelis nepralys. Ir tada kalėdų rytą kelsiuosi anksti, ir koks džiaugsmas, kai staiga šalia eglės ir poja begemotas lauks manęs ryte. Ar norėtum begemoto kalėdom? Ir vien tik begemotas man patiks. Nereiktų nei lėlės, nei zuikio, nei pelės, su begemotu žaisčiu aš nuo ryto lyg nakties, su begemotu žaisčiu lyg nakties. Valgys jis tave, bet vegetaris jis man sakė mokytoja. Laikytum jį šiltai tėvelio garaže, ir prausčiau, masažuočiau, valgydinčiau vakare. Ir tada kalėdų rytą kelsiuosi anksti, ir koks džiaugsmas, kai staiga šalia eglės ir poja begemotas lauks manęs ryte. O kaip norėčiau begemoto kalėdos, ir vien tik begemotas man patiks. Nereiktų nei lėlės, nei zuikio, nei pelės, su begemotu žaisčiau aš nuo ryto lyg nakties, su begemotu žaisčiau lyg nakties. Labai gražiai deklamuoja eilėraščius. Iš jos jisai žvalgia aktą.
Нічки нема тільки йоків лаю. Ой, ніжноки то я не вмію я. Вище та мемешка. Блоки у неї бурти не галя. Ліку в мене не вище, не знаю. Їй готей? І всі на тебе в лоботі? Де ти укинеш? Епідемія. О, є. А кліко, мішки з санітарі дарма. Мішка хігієна, що робимо з лекою? Не постарими. Є. Порсібайські мене намагає. Не. Бет є каздєна гаус. О, вішта. Ір сальдя кряуша. Я сюда галас накяпила. Ну, я тих запасі сютима дінка кляпуля. А, галіком тебе докаю. Молі, дійте покиги, дяра. Laikas į kalėjimą. Odikrėsim, opidosim, brakonieriai daro. Tai žiūrėsim, tai glabosim, miško sanitarę. Auksą kailę, auksą snakę, paskutinę latę. Auksą kailę, auksą snakę, paskutinę latę. Shut up!
kitas totamas. Jisgi nebuvo miško sanitaras toks kaip aš. Sanitarijai prieš epidemiologinės stotis. O. Tai ką dabar man daryti? O tai už ką tave globoja? Negi nesupranti, kad čia spostai. Kokiegi čia dabar ten spostai? Lapė saugo nuo dėkas, ne? Lapė brangiausias turtas. Tikras vakaras. Negi nesupranti. Jeigu patikėsiu šitais gražiais žodelis, tai tu nebesisaugoti. Dabar nieko nesuprantu. O tai ką man daryti su mano kailiu? Nu tokio kailio nesumažinau, bet visą savo kailiu. Na ką, po mano brolių mirties galbūt ir šiek tiek. Aš būtų mano kaulį. Dar. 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 Šitame miške dar visą šimtas vilkų. Aišku. O bet ar patikės? Na, patikės. Jeigu jis visą šio patikės, šiam bitam kolūko su kolūko. Au, au. Valio, aš išgelbėtas. Tu, yra kartu. Ne tik tavo kailis, bet ir širdies auksinė. Sakykite, meloji,
Paskutinį šito miško vilką. Ar mane taip pat saugo turėjo? Visiutė, žinu, pati, man tėtis pasako, kad jau kur? Europa, Kėdainiai, Amerikoje. Taip, Amerikoje gyveno paskutinieji raudonieji vilkai. Jos globoja ir saugo ir prižiūri kaip savo atėjį. Ir niekam skriausti neleidžia. Valio! Ten, už krūmo, nėra apie 100 vilkų. Aš esu vienas, vienintelis ir paskutinis šito miško vilkas, nors kauk iš vienatvės. O taip jaurus melagis, nebraukau. Aš ne melagis. Čia lapė meluoja. Tavo tėtis eigulys? Taip, ir jisai, atiduos tave, į zoologijos muziejų, jeigu mane skriausi, padarysiu iš tavęs iškamšą. Iškamšą? Zoologijos muziejus? Koks aš bukada? O todėl, kad ten žemės išimtas mano brolio ir pusbrolio. Por tanto, como é que...
pamatamos, lyg nakumutės labutaitės, o dvi princesės karalaitės. Jo! Ir tai mūsų sanitarė.
Dabar viską supratau! Čia ne paskutinė lapė, yra dar dvi laputės. O aš iš tikrųjų esu paskutinis šito miško vilkas. Tik ko gausiu pintinėlę nusitvėręs būsiu miško kavalierius
čia su brakonierių persekiojimo draugijos viceprezidentė. Čia? Gal kankorėžių arbatas išgersi, gerbiamoji viceprezidentė. Aš nekaltas, čia ne mano darbas. Ir be to pati sakėte, kada vyksta kiškio epidemija. Jau seniai baigėsi, dabar siunčia lapių epidemija. Ir jie platina dvi nehigieniškas laputaitės. O didžioji kama, viceprezidentės vardu, įsakau, jas sučiūti, išdezinfekuoti, surišti ir atiduoti į lapių fermą. Gerai. Aš negaliu jų gaudyti. Higiena yra svarbiau už dekadą. Bet juk aš dabar geras. Aš juk pasižadėjau. Daugiau niekada nieko neskriausiu. Ką aš dabar daryti? O šit, o čia kas? O tu pasigailėjai šitą kažkučią? Ei, kodėlį! Pasigailėkite, nekvieskite, jeigulio. Aš daugiau tai niekada nedarysiu. Tik nekvieskite, nieko nesakykite. Thank you.
pranešė, kad taip pat kokio šimto vilkų nėra. Yra tik tai vienu į vienas. Mūsų miško vilkas. Vargšas vienišas našlys. Oi, kaip galėčiau su juo pasidalinti savo krepšę. Kurią jau suvargiu. Ai, keisiu. Oh, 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 oh,
gerbiamą laputaitę, ar perduosite vienišam raudonam vilkui, jeigu sutiksite į Afriką, nuo manęs labai lengvų. Gerbiamas bukatėlį, būtinai. O dabar man laikas nekatėlį. Ulanu, kukinės su geopardais, ristinės su vežliais, rungtinės su krokodilais ir visais kitais tenais. Na, o sveikis. Ramūnė, aš manyčiau, kad kampau ten Danubėje. Švęskime kalėdas. Čia ir Leforka. Taip, taip. Kur vaikai švęskime? Taip, aš švęskime kalėdas čia ir dabar. Ką švęskime, jie nešvęskime? Aš švęskime. Švęskime. Palėdą! Šventa margai ir eglės kiemuos nėra nepaštos, tai žinai kalėdos. Sportinis, kaip spėgės lengvės, tai žinai, kalėdos jau čia. Labas mėna! Pirmatį šviečia mėnuo, jauku ir nebuku, ir liūdinčio ne vieno, ir laimės sukurti. Tu šimsus visi, kad grekai eini, tarytum skrendi, o nes jėgų grendi. Kai žinai, kalėdos jau čia.